Taigi, labas vakaras visiems dar kartą. Šiandien pristatysiu Jums vieną iš galimybių, kaip galima papildyti savo kišenę, piniginę sąskaitą, naudojantis labai tokiu patraukliu ir labai labai vertingu tiek savo, tiek kitiems metodu. Kaip aš sakau, čia toks aukso viduriukas, kada tikrai yra daug labai pusių patenkintų ir laimingų. Ir šią galimybę mes naudojamės jau gerą pusmetį. Ir ne tik čia tikrai ne galimybių planas pirmoje vietoje, o sveikatingumas, apie kurį šiandieną ir kalbėsim. Kaip sakoma, pirmiau reikia duoti, o po to gaunam už tai ir atgal. Tai gaunam atgal vėlgi ne ta finansinė nauda pirmiausiai, o fizinė, emocinė ir psichinė sveikata, ką ir lemia, tai jog laikomės sveikatingumo principų. Ir šiandieną kalbėsime būtent apie optimalią sveikatą, nes kas tai yra gera sveikata, tai tikriausiai pasakyti niekas negali, o optimali sveikata yra tada, kada nieko nesiskundžiam, jokom didelėms sveikatos problemom neturim galbūt, arba iš didesnių sveikatos problemų išlipame ir jaučiame žymiai geriau. Tai pristatysiu būtent verslo strategiją paremtą šiais principais. Tikriausiai pastebėjot, kad tai tikrai yra tokia labai populiari paskutiniu metu tema ir manau, kad tai įtakojo būtent du karantinai, kuriuos turėjome praeito pavasario ir šios žiemos, kada mus karantinai spraudė į rutiną, į įpročius tuos, kuriuos, kur anksčiau mes jų neturėjome. Sakykime, anksčiau būdavo taip, kad atsikeliam, susiruošiam į darbą, lekiam į automobilį arba į kitą viešąjį transportą, arba važiuojam į darbą dviračiu, arba einam pėstute, tada iš darbo dar kažkur per pietų pertrauką pajudame, dienos pietų pavalgyti arba namo pareinam, tada iš darbo į parduotuvę, iš dar kažkokios tai renginius lekiam, bėgam, skubam, ar ne, ir daug fiziškai judam. Karantinas mus įkalino namuose arba ofisuose ir to judesio liko žymiai mažiau. To pasekoje taip pat šaldytuvo durelės varstosi žymiai dažniau sėdint namuose, ir šiandien išgirdau vieną labai mane prajuokinusį posakį, kad kartais alkis būna toks, kad atrodo, jog suvalgytum šaldytuvą su visom durelim ir rankinom. Tai karantinas tikrai būtent lėmė tai, kad mes mūsų sveikatingumą čia bendrąja prasme, imant, nu, taip jau šiurkščiai pasakius, važiuoja žemyn. Ir visos šios programos, kurios pastaruo metu labai aktyviai veikia internete, sveikatingumo programos, jų yra jau dešimtimo, gal šimtais, neveltui yra atsiradę ir to pasekoje būtent ir bando atsverti tą pusiausvyrą sudaryti. Ar ne, kad jeigu jau kažkurio vietoje žemyn, tai reikia atstatyti aukštyn. Tai būtent tuo paremta ir bus ši verslo strategija. Ir yra atlikta galybė tyrimų ir tų tyrimų dabar paskutiniu metu tikrai dar netgi daugėja. Tai, kad sąmoningai žmonės rūpinasi savo sveikata ir tie, kurie sąmoningai rūpinasi, tai 84% iš jų būtent galvoja, kad rūpinasi savo sveikata. 58% iš respondentų sakė, kad laikosi sveiko gyvenimo būdo ir 71% netgi pasiruošė daugiau už tai sumokėti, už profilaktiką, už tai, kad ateityje nesusidurtų su sveikatos problemomis. Įdomu tai, kad šiuo metu, jeigu suvestumėte į Google paiešką ir sveikas maistas, tai gautumėte 1,6 milijono rezultatų paieškoje, tai akivaizdu, jog žmonės domisi šią temą ir jiems tai yra aktualu. Ir 59% žmonių laikosi sveikatos principų ir tai susideda iš to, kad 7% iš jų pagal gydytojų nurodytus principus nurodytas dietas, 17% savarankiškai pasirinktų dietų, tai tikriausiai vėlgi ar kažkas rekomendavo, ar rado internete, ar patys susigalvojo, ir 39 bendrai stengiasi apskritai sveikai maitintis. Bet ką tai reiškia, kad stengiasi sveikai maitintis, aš iš savo patirties galiu pasakyti, kad bendraujant su
žmonėmis, tikrai labai skirtingus atsakymus gaunu, kai man pasako, aš ir taip sveikai maitinuosi. Ir pasidomiu, kaip sveikai maitinasi, tai toli gražu, nes tas įsivaizdavimas, kad aš sveikai maitinuosi, tai dažniausiai būna, kad naminis kotletas, bulvės ir daržovių salotų šalia. Tai jau čia skaitosi daugam sveika mytyba, bet tai tikrai toli, toli iki sveikos mytybos. Aktyvaus ilgamžiškumo tendencijos, jos šiuo metu tikrai nėra džiuginančios, tikrai matom dažnai vyresnio amžiaus žmonių, kurie sveikatinasi ir, tarkim, važinėja dviračių bėgioja, bet tai tikriausiai yra vienetai ir tendencijos eina tikrai į kitą pusę ir va paskutiniu metu, praeitą berods savaitę, girdėjau vieną atvejį, kada 29 metų vaikina netgi atsisakė drausti draudimas, tiksliau jį apdraudė. Bet sumomis, kurios yra mažesnės negu vaiką draudžiant, įsivaizduojant traumų, ligų draudimui dėl to, kad jau jis turi galybę sveikatos sutrikimų 29 metų. Kur tai eis tolyn? Klausimas. Būtent jeigu nieko nesimsim, nieko nedarysim, tai tikriausiai tų ilgamžių senolių aktyvių mes matysim mažiau ir mažiau. Kita problema yra, tikriausiai didžiausia yra tame, kad maistas, kuris yra mums pasiekiamas iš parduotuvių, prekybos tinklų ir netgi pačių užsiaugintų, atrodo, kad jau jeigu auginamės darže savas daržovės, tai jos turėtų būti labai labai maistingos ir sveikos. Tai vėlgi nėra tiesa, nes viskas priklauso nuo dirvožemio, kuriame daržovės auga, taip pat nuo sėklų, kurios sėjamos yra. Ir yra taip pat atliktas tyrimas, kad 3 iš 4 žmonių nesuvalgo pakankamo kiekio vaisių ir daržovių apskritai. Tai ką jau kalbėti, kokį valgo ar ne, kokios kokybės tas daržovės. Ir didžiausi trūkumai iš maistinių medžiagų tai yra folinė rūgštis, B grupės vitaminai bei D grupės, D vitamino stoka ir badas netgi. Ir klausimas, ar suvartoja papildų vitaminų tokio atveju ar ne. Aš manau, kad ne tame klausimas tame, kad ar žmogus apskritai žino, kad jam trūksta šių medžiagų, nes būti tokiais sąmoningais ir pasidaryti kraujo tyrimus tikrai ne kiekvienas. Aš pati labai reguliariai darausi kraujo tyrimus, bet žinant save, kaip aš bijau tos adatos ir dauguma žmonių dar tikriausiai labiau bijo ir netokie galbūt sąmoningi, tai manau, kad tik prispyrus kažkokiai tai bėdai sveikatos tuos tyrimus ir atlieka, bet kad reguliariai, pavyzdžiui, kas pusmetį pasidaryti ir pasitikrinti, kokiu medžiagų galbūt trūksta, manau, tokių yra viena. Tai kitas dalykas, kad atlikus kraujo tyrimą, jau mes matom, jeigu trūkumą, tai yra jau gerokai, kaip ir sakyti, vėlo. Pozicija turėtų būti ta, kad tų medžiagų niekada nepritrūktų, kad tai neatsidurtume tokio situacijoje, kada yra, sakykime, vitamino D deficitas toksai, kad jau ar ne diagnozuojamos depresijos ir skiriami antidepresantai. Tai manau, kad žymiai geriau yra profilaktika negu problemos ir tų problemų sprendimas. Kai jau keletą užsiminiau, bet dabar tokie smulkesni galbūt negatyvūs faktoriai, kurie šiuo metu yra vieni iš dažniausių, kad 80% žmonių negauna pakankamai omegos 3. Kitų omegos rūgščių gaunama pakankamai ir netgi per daug, bet kad būtų tinkamas balansas, omegos 3 yra didelis taip pat stygius mityboje. Su gyvūniniais kilmės maistu mes gauname baltymų, ar ne, tai dauguma žmonių tam ir naudoja. Tam ir valgo mėsą, sakykime, kiaušinius, pieno produktus, kad gautų baltymų, bet apie ką nepagalvoja, tai kad tuo pačiu jie gauna žymiai per daug kalorijų, kurių nereikėtų galbūt ar neperteklių kalorijų ir tų nereikalingų riebalų, kurių taip pat nereikėtų. Tai va tą balansą išlaikyti mitybos principais, sakykime, valgant gyvūniniais kilmės vien tik tai maistą, yra labai sunku ir iš tikrųjų net neįmanoma. Aš tikrai nepropaguoju, sakykime, dabar jums, sakykime, nebandau įpiršti vegetarizmo, bet iš esmės susimąstymu, kiek ypatingai Lietuvoje žmonių valgo, kokius santykių, kokiam proporcijom valgo gyvūninės kilmės produktus, aš manau, kad žymiai per didelio.
Taip pat dėl per mažo augalinio maisto suvartojimo, jau čia ta kita pusė, ar ne, jeigu prisivalgom gyvūninės kilmės maisto, tai jau augaliniui maistui vietos lieka mažiau. Ir kada tai yra per mažas suvartojimas, tai automatiškai patiriamas vitaminų, antioksidantų ir kitų būtiniausių medžiagų deficitas. Iš ko kyla kitos problemos, ar ne, gali problemos sveikatos kilti nuo kažkokio pertekliaus, sakykime, riebalų pertekliaus, cukraus pertekliaus mityboje, glitimo pertekliaus, o gali kilti ir iš stygiaus, kada organizmas negauna reikalingų medžiagų, ar ne, vitaminų, mineralų, antioksidantų. Ir taip pat dėl modernios augalininkystės ir žemdirbystės, ženkliai sumažėjo, ką jau užsiminiau, mikro, makro ir fitonutrientų auginamuose daržovėse ir vaisiuose, kad jeigu pramoniniu būdu, ar ne, labai, sakykime, pramoniniu turiuomenį yra apdorojamos visos tos daržovės ir pusgaminiai pagaminami, bet masiškai auginami neekologiniu būdu daržovės, vaisiai, jie tikrai neturi tų medžiagų savyje, kurių mes, tarkim, paguglinę svetainėse randam lenteles, sakykime, paėmę obolį ar ne, vaistinį vertėjį tokia ir tokia ir tokia. Tai ten tikriausiai idealiausio atveju arba jau gilioji praeitie. Nesubalansuota mityba gali būti daugelio sveikatos sutrikimų priežastis ir čia yra tik tai keletos, kurios yra išvardintos. Aš manau, kad kiekvienas iš jūsų, kuris dabar klausote, nes tikriausiai tik suaugę žmonės čia klausot, turite kažkokį sveikatos sutrikimą. Tikrai nu, netikiu, kad brandaus amžiaus žmogus, sakykime, virš 20 ar netgi virš 25, nieko niekada nesiskūstų. Tai gali būti ir kraujo spaudimas tiek per aukštas, tiek per žemas, antsvoris arba kaip tik labai mažas svoris, ar ne, kur jau akivaizdu, kad reikėtų priaugti keletą kilogramų plaukai ir nagai, silpni, chroniškas nuovargis, energijos stoka, odos problemos, peršalimo ligos, ar ne, čia su imunitetu susiję dalykai, metabolizmų sutrikimai, dar pridurčiau labai prastą, sakykime, miego kokybę, galvos skausmą, čia galima vardinti ir vardinti, tikriausiai galėtume šitą sąrašą papildyti iki 20 arba 30 punktų kiekvienas, tai mityba būtent yra pagrindinė to priežastis didžiai dalimi. Taip gali būti šiek tiek prie to prisidėję ir genai, gali būti kažkokios kitos įtakos, bet mityba yra didžiai dalimi ir džiugu žinoti tai, kad mes galime tą vietą koreguoti. Tai optimalios sveikatos sfera būtent tai yra labai patraukli niša verslui, tikriausiai pastebėjote tiek internetuose, tiek bet kur, ar ne, ir vaistinės, ar ne, kad tuo puikiai naudojasi daug kas šiuo metu. Ir čia galbūt irgi yra dviejos pusės, kada yra tai verslas, o kada tai yra dar papildoma nauda, sakykime, tam žmogui, kuris pasikliauja rekomendacijomis ir įsitraukia, ar ne į tai, tai jeigu yra nauda išspręsti tas minėtas problemas, tai aš manau, kad tai yra viena tokia išsveikintinų verslo idėjų, verslo krypčių šiuo metu, kada galima tikrai puikiai pasitarnauti. Ir kaipgi dabar uždirbti, propaguojant sveiką gyvenimo būdą ir optimalią mitybą, kas mane pažįstat ir sekat Instagram'e, į Facebook'e, tai matot, kad aš nuolatos dalinuosi sveikatingumo principais, kaip pati jų laikausi, kad geriu vandenį, kad judu fiziškai. Ir taip mes turime sveikatingumo programą ir būtent tos programos dėka, akivaizdu, mes uždirbame. Ir šiandien pristatysiu vieną iš pagrindinių būdų, kaip tą galite padaryti ir jūs. Ir tam tikrai nereikia būti mediku, tam nereikia baigti aukštųjų mokslų medicinos, ar būti kažkokios medicinos sveikatingumo srities jau specialisto ar eksperto, vien dalinantis savo patirtimi, savo principais, savo sąmoningumu galima įkvėpti ir kitus žmonės ir sveikatinimui tikrai nereikia baigti aukštųjų mokslų. Galima dalintis tuo, propaguoti ir papildomai užsidirbti.
Tai kaip mes tą darome, turime verslo partnerius, kompaniją, kuri daugeliu iš jūsų tikrai yra pažįstama. Tai kompanija, kuri yra didžiausia tiesioginės prekybos kompanija pasaulyje, amerikiečių Amway. Ir kompanija yra sukūrusi verslo modelį, kurį pasinaudojus kiekvienam yra atviros galimybės susikurti savo verslą. Ir kompanijos pačios Ambei partneriai prekinis ženklas didžiausias yra Nutrilight. Nutrilight gyvuoja nuo 1934 metų, tai jau čia paskaičiuokim virš 80 metų gaunasi. Ir Nutrilightas yra vyresnis už mūsų visus čia sėdinčius ir, manau, patirtį turi šitame didžiausią, tad galima to pasitikėti. Įdomu tai, kad Nutrilightas yra numeris vienas natūralių papildų gamintojas visame pasaulyje pagal pardavimus. Daugiausiai natūralių papildų tablečių parduodantį kompaniją pasaulyje ir tikrai tų apdovanojimų ir regalių galima čia priskaičiuoti žymiai daugiau, kaip matote, ir omega 3, vien tik jeigu paimtim papildą, tai daugiausiai parduodantis vaikų vitaminų ir dietinės mitybos papildų gamintojas numeris vienas ir tikrai tų nuopelnų yra žymiai, žymiai daugiau. Nutrilight, kuo išsiskiria iš kitų, sakykime, gamintojų papildų, tai visų pirma, kad vysto ekologišką žemdirbystę ir kontroliuoja tą procesą nuo iki, tai visiškai nuo pačio dirvožemio, sėklos, apdirbimas. Taip pat netgi tarp virš Nutrilighto auginamų laukų neskraido jokie lėktuvai, taip pras nepraeina lėktuvų oro keliai. Tai reiškia, kad netgi oro užterštumas yra kontroliuojamas. Tai nuo A iki Z procesas kontroliuojamas tam, kad būtų užauginamos kultūros, būtų kiek įmanoma natūralesnės ir kiek įmanoma su didesne maistinė verte. Taip pat koncentravimo technologija. Tabletės, natūralios tabletės jau savyje turi sukoncentruotą kiek įmanoma daugiau būtent to vitamino, to papildo, kiek toje tabletė tik galėtų tilpti. Tai yra technologijos tam tikri principai užpatentuoti, kuriais kitos kompanijos naudotis negali. Taip pat kokybės kontrolė, jau minėjau, dirbožėmis netgi iki pačios pakuotės, kad pakuotė būtų saugi ir taip pat išlaikytų papildo vertę. Pažangiausios technologijos kompanija investuoja į technologijas nuolatos, jas atnaujina. Moksliniai tyrimai ir bendradarbiavimo su universitetais, tai tiek Amerikoje, tiek kitoje šalyse, vienas iš didžiausių, galbūt žinomas jums yra Stanfordo universitetas, su kurio mokslininkais ir laborantais kompanija bendradarbiavo kurdama vitaminus ir maisto papildus ir taip pat socialinis atsakingumas, kad taip pat investuoja ir remia trečiasis pasaulio šalis ir vaikus, kurie patiria mineralų vitaminų stygių. Taip, pati gal aš dar trumpai paminėsiu, su šia kompanija susipažinau prieš daugiau negu 2 metus ir tuo metu buvau tokia gal labiau papildų maisto, papildų skeptikė, nes anksčiau buvau susidūrusi tik tai su keletu kitų brandų ir dažniausiai tai būdavo iš vaistinės perkami papildai. Na ir man jie tikrai kažkokio tai įspūdžio nepalikdavo, nesužavėdavo, tai sugerdavo kažkokį buteliuką ir nesuprasdavo, ką aš ten sugėriau, nes efekto taip ir nematydavo. Kai išbandžiau Nutrilightą, tai tikrai nuomonę savo pakeičiau ir čia galima tikriausiai, kaip sako, 100 kartų pasakyti, bet kai vieną kartą pabandai pats, tai tada nuomonę susidarai jau tada tikrai objektyvę, subjektyvę ir objektyvę, nes iš nuogirdų galima tikrai labai daug prisiklausyti visko, bet geriausia pačiam pabandyti. Tai su kompanija bendradarbiauju jau 2 metai ir iš vienas iš pavyzdžių, sakykime, yra populiariausias kompanijos maisto papildas XX, kuris yra, nu, aš kaip jį vadinu, vitaminų bomba ir pati juos naudoju ir tikrai jaučiu jų naudą, jeigu reikia, sakykime, tokio didesnio atsigavimo būna etapai, kada reikia labiau save mylėti ir prižiūrėti, tai pakuotę aš naudoju per mėnesį laiko, jeigu reikia palaikymų ir pakankamai gerai jaučiuosi ir jau, kaip sakau, jau užsibombinau,
tai tada pakuotę sunaudoju per 2 mėnesius, nes joje yra 180 tablečių. Nes tikriausiai pamatė dabar kainą, jeigu žiūrite skaidres, jums galėjo pasirodyti, kad oho, ar ne, kaina yra nemaža. Nu, kaip kas tikriausiai kažkam atrodys, kad kaina visai normali. Čia tikriausiai nuo požiūrio priklauso ir nuo to, su kuo esate susidūrę anksčiau. Tai yra išskirtos dviejos kainos, čia jau perinam prie būtent verslo modelio pusės, kad kliento kaina yra 85 eurai, už kurią klientai gali įsigyti per verslo kitus partnerius, per konsultantus šį maisto papildą. Užsakymo kaina tai yra suma 65 eurai, už kiek mes perkame jį iš gamintojo. Ir yra taškai, sistemo yra taškai, kurie skaičiuojama apskritai visa verslo plėtra, verslo apimtis, tai yra 32 taškai. Ir kaip mes būtent šias pajamas gauname, tai ne apsipirkdami patys, mums nereikia ar ne sugerti 100 buteliukų ir gauti iš kompanijos už taip dovanojimą, mums reikia rekomenduoti kažkokiu tai būdu, būtent papasakosiu šiek tiek vėliau, kokiu būdu tai galima daryti, maisto papildą, tą, kurį naudojame patys, rekomenduoti ir kitą. Tai čia pavyzdyje yra nupiešti 8 tiksliau, tą pirmąjį pavadinkime, sakykime, darom ir 8 ir 7 jo draugai arba tiesiog žmonės, kuriuos jis surado per galbūt socialinę mediją, galbūt jo kolegos ir jie visi, sakykime, įsigijo ar ne po tą patį maisto papildą, kuriuo yra patenkintas Darius. Skaičiuojant verslo apimtimi sistemoje per kompanijos paskyrą, kurią turi Darius, jam bus sugeneruota 250 taškų. Jeigu jis tuos 7 dėžutės papildo pardavė, tai jis gaus 137 eurus pelno. Taip pat jis gaus iš kompanijos dovanų kuponus, 2 dovanų kuponus ir dar papildomai gaus bonusą už tuos sugeneruotus taškus. Ir iš viso tai bus 160 eurų papildomai dar į kišenę, į piniginę, kuriuos jis galės išleisti kur tik tai nori. Ar papildomai dar papildų nusipirkti, o galbūt savaitgalį su šeima praleisti Druskininkuose. Tai jau čia jo pasirinkimo, ar ne, kad tik rekomenduoti kažkam kitam, ar ne, ir kad jie įsigytų tą papildą. Aš manau, kad mes rekomendacinį darbą darom kiekvieną dieną, tik tai už tai negaunam pinigų. Pavyzdžiui, kažkas rekomenduoja galbūt gerą filmą pažiūrėti kino teatre, galbūt kavinę, vat šiandien rekomendavau naują Marijampolės kavinę. Ten nueis mano draugai papietos, pavakariniaus išleis 50 eurų, nu, man į kišenę nei eurų iš tai neteis, ar ne? Čia, jeigu mes rekomenduojam ir žmogus įsigyja, mums kompanija už tai atsilygina. Tai čia yra toksai pats, galbūt pradžia, pats pagrindas, kaip veikia rekomendacinė sistema ir būtent remiantis Nutrilite sveikatingumo papildais. Kai aš užsiminiau, kad papasakosiu, kaip mes tai darome ir kaip galima daryti, kad nereikėtų vien tik tai, sakykime, ieškoti 100 ar 200 žmonių, kuriems rekomenduosime, tai veikia sveikatingumo programos, kurios būtent yra paremtos Nutrilite ir jų turime net keletą, tai jeigu bus aktualu, tai pasidomėkite, paklauskite tas žmogus, kuris pakeitė jūs pasižiūrėti šią prezentaciją, tai jums pasakys, rekomenduos būtent konkrečią programą. Ir ką tos programos daro, tai yra sveikatinimusi programos 21 dienos, 28 mėnesio, 2-3 mėnesių ir sveikatingumo programos, kuriuose žmonės susibūrė į bendruomenę. Ir kartu, aišku, online, ne kartu dabar būrėjais, bet online bendrauja, jie laikosi sveikatingumo principų, tai yra mitybos principų, vandens gėrimo, fizinio aktyvumo, judėjimo ar nelaukia pasivaikščiojimai, kitur yra treniruotės ir panašiai. Tai programos šios sveikatingumo programos jos visų pirma sukuria papildomą vertę. Tai yra ne tai, kad žmogus tik nusiperka papildų buteliuką, išgeria ir lieka prie savo įpročių. Čia sukuriama papildoma vertė, kada žmogus gauna papildomą informaciją, gauna paskaitas, gauna konsultacijas, patarimus, ką jam reikėtų keisti savo mityboje, savo dienotvarkėje ir gali persitvarkyti save į naująjį save.
Tai aš manau, kad tokiu būdu tikrai didesnė nauda yra pačiam tam žmogui, kuris kartu naudoja ir kompanijos papildus. Taip pat kartu siekiama tikslų ir juos tiksliau, ir žmonės įsikelia tikslus, juos paverčia rezultatais. Tai vėlgi sveikatingumo programoje mes tą darome kartu. Ir žinodami, ko kiekvienas dalyvis nori, mes galime padėti, palaikyti, pamotyvuoti, įkvėpti ar ne, prilaikyti kartais, kad nenuslystų, nes vienam tikrai yra žymiai, žymiai sunkiau. Ir kaip minėjau, tai yra bendrumas, tai yra įsitraukimas, tai yra atsakomybė pačiam prieš save, prieš kitus programos dalyvius, kada reikia, sakykime, atsiskaityti vakare, ką valgiau, kiek nuėjau žingsnių, kiek vandens išgėriau. Ir visa tai padeda pasiekti jam kiekvienam svarbių rezultatų, kartu naudojant Nutrilite papildus. Būtent va čia yra tas raktas, per kurį kanalas, per kurį ateina Nutrilite papildai ir galima realizuoti būtent Nutrilite ir iš to papildomai uždirbti. Kaip pavyzdį parodysiu dabar vat, pagrindinį, sakykime, rinkinį maisto papildų, į kurį eina augaliniai proteinai, omega 3, bei minėtas double X, vitaminų bomba. Taip pat eina maistinės skaidulos, skaidulų milteliai, organizmo valymų lecitinas su vitaminu E, česnako tabletės ir žolelių arbata. Tai tokia rinkinio kaina būtų virš 200 eurų ir apyvarta taškais, kuriais minėjau, kompanija skaičiuoja rezultatus, būtų 115. Tai čia vienas iš pavyzdžių, kada, sakykime, sugeneruojama yra 1388 taškai ir čia jau kompanija, sakykime, tie žmonės, penki, ar ne, kuriuos matote po dariumi, jie jau įsigyja po rinkinuką ir tokiu būdu Darius uždirba 180 eurų. Tai čia jau turime omenyje, kad žmonės ateina ir Darius jiems sako, tu iš manęs papildų nepirk, bet aš tau atsiųsiu nuorodą, įsigysi pats, įsigysi pigiau tiesiai iš kompanijos ir galėsi naudoti papildus ir dar galbūt net kažkam pasiūlyti. Tokiu būdu Darius savęs neapsikrauna, ar ne, nesiunčia jiems papildų paštomatais, neveža į namus, nepristato tiesiogiai, bet tiesiog pasidalina nuorodą, iš kur jie patys galėtų įsigyti tuos maisto papildus ir kartu galbūt dalyvauti sveikatingumo programoje. Ir kompanija už tai, kad Darius nusintė jiems prisijungimo nuorodą ir už tai, kad Darius juos motyvuoja, palaiko ir padeda jiems sveikatintis, kompanija Darius moko bonusą 180 eurų. Jeigu Darius, sakykime, pakvietė, kaip matot, per vidurį gražią merginą, pavadinkim ją Eleną, ir Elenai sako, klausyk, žiūrėk, aš tau pasiūliau, tau patiko, patiko papildai, patiko programa, gal ir tu nori pakviesti savo draugus. Ir Elena taip pat parekomenduoja ir nusinčia nuorodą 5, galbūt 6, galbūt 10 savo kolegų, kaimynų, artimųjų giminaičių draugų, o galbūt Elena aktyviai veikia socialinė erdvė ir dalinasi savo patirtimi ir džiaugsmu dalyvaujant sveikatingumo programoje ir tokiu būdu prie jos prisijungia dar daugiau žmonių. Ir tokiu būdu Darius sukuria 6 grupeles, ar ne, Elenos, dar kažkieno, dar kitų žmonių, kurie taip pat pakviečia po daugiau asmenų dalyvauti sveikatingumo programoje ir vartoti Nutrilite papildus, vartoti, naudoti, valgyti, galima sakyti, papildus gerti. Ir tokiu būdu per Darių atėjusių žmonių ir per tuos atėjusių žmonių bendrai sukuriama vertė apyvarta taškais tampa, kaip pavyzdys, 7200. Tokiu būdu kompanija jam išmokės bonusą, plus Darius tikriausiai dar šiek tiek galbūt ir parduos. Ir tokiu būdu Darius atlygis jau yra, žiūrėkit, nei daug, nei mažai. Nu, man. Ar ne, kažkam galbūt daug, kažkam gal mažai. Per vidurį paimkim 1700 eurų. Aš manau, už tokius pinigus jau galima pakankamai oriai gyventi Lietuvoje ir daug ką sau leisti. Aišku, tai nėra aukso kalnai, bet jau tikriausiai nuo atlyginimo iki atlyginimo nereikės vargti.
toliau judame pirmin. Darius pagavo, kaip sakyt, draivą, pagavo arkliuką, kad programa veikia. Sveikatingumo programa patraukli, žmonės jungiasi, nori, papildai veikia tiek jam, tiek jo draugams, tiek rekomenduotiems žmonėms. Žodis po žodžio sklinda tolyn. Ir jau Darius, žiūrėkit, kiek čia sukūrės, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 žmonių komanda, kurie taip pat turi savo komandas ir dalinasi savo patirtimi ir kviečia į sveikatingumo programą ir naudoti Nutrilite papildus. Tokiu būdu Darius per kelis mėnesius, priklausomai nuo jo aktyvumo, galbūt tai bus 6 mėnesiai, gal 9, galbūt metai ir ne, jiem užtruks ir suburti tokią didelę komandą, kurios jis galbūt net ne visą jau ir pažinos tą komandą ir per mėnesį sugeneruos 15 tūkstančių taškų. Tokiu būdu kompanija išmokės bonusą ir papildomai nuo apyvartos pagal skatinimo programas papildomą bonusą ir štai jau matot virš 5000 eurų pervedama Dariui sąskaitą. Čia tikriausiai jau nei kišenė, į kišenę tiek pinigų netilps. Tai į sąskaitą kompanija perveda. Tai aš šiek tiek juokauju, aišku, visada kompanija atsilygina ir perveda pinigus į sąskaitą. Tai 5000 eurų už mėnesio rezultatus, aš manau, yra pakankamai žavi suma, kada jau Darius tikriausiai galės sau leisti nuvažiuoti ir į Maldyvus arba kažkur kitur. Tai naudojantis šiomis sveikatingumo programomis tikrai galima pritraukti nemažą būrį žmonių prie savęs visų pirma, nes vis tiek, jeigu jūs norėsite dirbti su šiomis programomis ir su Nutrilite, tai tikriausiai žmonės ateis visų pirma pas jūs. Jie norės būti kartu su jumis komandoje, nes jeigu jūs kviesite ir jiems kažkuri ausis pagaus tą žinutę arba akis pamatys jūsų žinutę, tai manau, išvada galite daryti, kad tikrai jūs padarėte darbą ir žmogus jungiasi prie jūsų visų pirma, nes kompanija yra pakankamai žinoma ir manau, kad kiekvienas turėjo šansą ir galimybių prisijungti kažkur kitur, kažkada, bet jeigu jungsis pas jūs, tai galėsite pasveikinti patį save. Tai tokiu būdu galite tikrai nuosekliai, su kantrybė, žingsnis po žingsnio, susikurti savo, sakykime, sveikatingumo tokį prekinį įvaizdį ir naudojantis juo, aišku, čia jau besąlygiškai ir patiems propaguojant sveikatingumo principus, ne tai, kad valgom McDonald's, geriam šampaną ir rūkom kalijaną ir kviečiame į sveikatingumo programą, tas tai neveiks. Aš manau, turės matyti žmonės ir jūs laikantis šių sveikatingumo principų, tai galite kiekvienas susikurti būtent tą patrauklę sumą kaip Darius, ką tik padarė prieš tai buvusioje skaidrėje. Ir manau, kad šiuo metu yra būtent dabar geriausias metas tą daryti, nes šios programos yra ant bangos, sveikatinimasis yra ant bangos, vasara artėja, ji čia pat yra ir manau, kad bus žymiai lengviau žmonėms įsitraukti ir judėti, nes lauke galėsim daugiau būti, ne taip kaip praeitą žiemą ėjom pasivaikščioti prie minus 20 sveikatingumo programai, tai dabar bus žymiai patraukliau ir judėsi daugiau vietos ir daržovių, ar ne, natūralių aplinkų ir galėsim kurti bendrai receptus ir propaguoti, rodyti ne parduotuvėje įsigytus krepšelius, o galbūt pačių užsiaugintus daržovės ir vaisius ir pakviesti kitus kartu dalyvauti, tai geresnio meto čia apskritai kaip dabar niekada nebus. Tai jeigu ir jūs norite kartu su mumis kurti savo verslą, nuo nulio, kaip čia pasakyti, be papildomų investicijų, be finansinių didelių investicijų, būtent optimalios sveikatos srityje būti ambasadoriais sveikatingumo, tai labai kviečiu prisijungti pas bet ką iš mūsų, kurie dabar čia esame, arba pas tą žmogų, kuris jums parekomendavo šiandien čia paklausyti. O galbūt klausote įrašo, tai grįžkite atgal pas tą žmogų, kuris atsiuntė jums įrašą, padėkokite ir pasakykite taip, noriu, darom.
dabar. Tai mano prezentacija tokia šiandieną. Tikiuosi, kad aiškiai suprantamai išdėščiau mintį ir tikiuosi susitiksime tiek sveikatinantis, tiek kuriant kartu verslą. Tai gero vakaro visiems šiandien ir iki kito susitikimo. Iki.